O mes dar kalbame apie Jungtinės valstijas, nes kolega minėjo, kad ten rinkimų kampanija, bet ten ir kiti dalykai vyksta. Dalase per protestus prieš juodaodžių nužudymą nušauti keli policininkai. Apie tai kalbame studijoje, LRT užsienio naujienų redaktorius Karolis Kaupinis. Joje labas, Karoli. Na, tai vietos policija netgi aš radau, sako, kad šaudynės galėjo būti iš anksto suplanuotas teroristinis išpolis. Neramumai dabar visoje šalyje, tai kas čia iš tikrųjų vyksta, nuo ko prasidėjo? Kuo gali baigtis? Teroristiniai išpuoliai turbūt vadinama dėl to, kad tai yra labai gerai organizuota, tai dėl to policija įtarinėja, kad tai nebuvo tiesiog kažkoks turbūt vieno žmogaus inicijuotas šaudimas, vieno žmogaus spontaniškas sprendimas, ar kad ir iš anksto planuotas sprendimas, nes didžiulės policijos pajėgos kelias valandas dorojasi galų galę nukovė tą žmogų, kuris šaudė, bet kol kas žinoma, kad yra suimti keli įtariamieji, kurie galėjo prisidėti prie šito akto, o dabar kaip tik žiūrovai savo ekranuose mato kol kas vienintelį vaizdą išfiksuotą šitų šaudynių. Įtariama, kad to žmogaus, kuris jas vykdė, snaiperis, kuris nukovė 5 policininkus, tai iš esmės su sužeistais pareigūnais yra, na, kiek prisimena Jungtinių valstybių žiniasklaida, žiauriausias, daugiausia policininkų kūnų sinešęs įvykis po rugsėjo 11 praktiškai kol kas. Ir reikia prisiminti, kad viskas prasidėjo nuo to, kad Minesotoje vyko protestai prieš taip vadinamą smurtą prieš juoduosius, tai yra protestavo daugiausia juodųjų bendruomenė kartu su Minesotos ir baltais, jis aišku prisideda prie to skirtingos rasės, bet viskas apie tai, kad šią savaitę dvi aukos, du atvejai, kai policija nušauna vietoj suėmimo metu žmonės, vienas iš jų Altonas Sterlingas, antradienį Luizianoje, dabar matome vaizdą, žmogus, kuris pardavinėjo prie prekybos centro kompaktinius diskus, jeigu neklystų, policija gavo iškvietimą dėl to, kad kažkas pasiskundė, kad jisai grasina ginklu, ir tada per tą suėmimą, per tokį susistumdymą ant žemės, dviem šūviais jisai nušaunamas į krūtinę. Kitą dieną Philando Castile, Minnesota, jis sustabdomas eismo patikrinimo metu, policininkui praneša, kad turi ginklą ir turi jam leidimą, siekiant jam teisių, kaip vėliau sako jo mergina, kuri iš karto vos tik jį pašovus pradėjo transliuoti viską į Facebooką. Kas irgi yra keista, bet aišku, šoko ištiktas, kuris iš mūsų nežinoma, aišku, turbūt kaip kas elgtųsi, tai vėlgi tas žmogus nušaunamas vietoj policininkui įtarus, kad šitas žmogus siekia ginklo, nors jisai imasi tik tai teisių. Ir visa tai priveda prie vieno bendro juodųjų kaltinimo, kad policija šaudo dėl to, kad jie juodi, kad tai nėra atsitiktinumas, kad, aišku, kita pusė sako, kad jie yra juodi ir policija šaudo. Tai yra nedaro priežastinio ryšio, bet iš esmės didžiulė kampanija Black Lives Matter, juodųjų gyvybės yra svarbios ir šita savaitė Amerikoje štai baigėsi tokį išpuolių prieš pačius policininkus. Na, Jungtinių valstijų prezidentas netgi pasako, kad tai jau yra simptomas rasinės nelygybės ir tai yra Amerikos problema. Jau iš tiesų tiek ta problema yra opi, tiek jau įkaitė? Jungtinių valstijų prezidentas pastaruoju metu, ypač Vykintas kalbėjo apie Jungtinių valstijų prezidento rinkimus, kuriuose labai daug emocijų ir mažai faktų. Tai Jungtinių valstijų prezidentas ir pats sakė, kad mes turėtume žvelgti į faktus, mažiau vadovautis emocijomis. Šita kampanija, aišku, labai emocinga ir labai lengva iš karto pabrėžti, kad tai yra, na, prieš kažkokią vieną konkrečią rasą, tai yra prieš juoduosius nukreiptas sąmoningas policijos smurtas. Taip, aišku, aš nemanyčiau, kad taip vienareikšmiškai reikėtų taip teikti. Vien per šiuos metus 58 policininkai Jungtinėse valstijose žuvo tarnybos metu ir daugiau negu pusė iš jų dėl šautinių žaizdų, tai yra dėl susišaudimų. Tai bet kas, kam yra tekę būti Jungtinėse valstijose ir sustabdytam, pavyzdžiui, policijos greitkelyje,
yra nekartą turbūt susidūrę su tuo, kad labai atsargiai policija žiūri į bet kokius įtariamų nusikaltėlio veiksmus, jei matant problemą, pagrindinė turbūt yra, aišku, tai, ką vėl labai smarkiai diskutuoja Jungtinių valstybių visuomenė, tai yra ginklo naudojimas. Bet reikėtų didesnių faktų, reikėtų statistinių tyrimų, kad mes galėtume pasakyti, kad tai yra tikrai šaudoma dėl to, kad tai yra juodieji. Aš nebūčiau toksai skubiai taip neteikčiau, bet statistinių duomenų čia dabar susijim neturiu, aišku. Ačiū tau, Karolis Kaupinis, LRT užsienio naujienų redaktorius. Kalbėjome mes apie tai, apie susišaudimus Jungtinėse valstijose, Dalase ir juodaodžių problemas. Taip pat tęsime laidą.